Rūpestingos mamos dažnai suka galvą, kokį skanų ir sveiką desertą pasiūlyti papusryčiavusiam vaikui. Bent jau pirmadienį mylintys tėveliai gali būti ramūs. Mat būtent pirmąją savaitės dieną, lygiai vidurdienį, stalo teatras ir žavingoji jo įkūrėja, režisierė bei aktorė Saulė Degutytė laukia mažųjų ir jų tėvelių jaukiame renginuke. Pasakų pirmadienis. Turbūt sunku būtų rasti pietums naudingesnį desertą. Jį mielai ragauja ir mėgaujasi vaikai su tėveliais. Kai buvo mažesnis, tai sunkiai išsėdėdavo, pavyzdžiui, tose tradiciniuose spektakliuose. Tai aš įsivaizduoju, tokioje erdvėje tai yra daug geriau, daug laisviau ir niekas netramdo tų vaikų, niekas jų netildo. Kartu jie visi bendrauja, tai žinoma, kas be ko. Šiaip labai įdomu, galima ir namie pasidaryti tokį dalyką. Ar pamenat mėgstamiausią savo vaikystės pasaką? Basakojas našlaitės ir pamotės, kareiviai ir devingalviai slibinai, 12 brolių ir trobelė iš meduolių. Kiekvienoje pasakoje glūdi užkoduota gyvenimo išmintis. Pasakos vaikams yra būtinos. Jos padeda mažiesiems ne tik sužinoti apie pasaulį, bet ir lavina dėmesį, vaizduotę, kūrybingumą, bendravimo įgūdžius. Jos supažindina su žmogaus gyvenimo ciklu – gimimo, augimo, brendimo, senatvės ir mirties reiškiniais. Stalo teatras – tai profesionalių menininkų trupė. Mes jau gyvuojam nuo 2004 metų. Teatras prasidėjo nuo dviejų moterų, tai va, nuo manęs ir kompozitorės Snieguolės Dikčiūtės, o dabar išaugo jau iki 9 žmonių trupės. Įvairialypės ir dailininkai, režisieriai, muzikantai, kompozitoriai, filologai, aktoriai. Mūsų teatras gal kiek netradicinis, nes, sakykime, aš tų kaip ir idėjų tokio kaip generatorė, na, mes su Snieguole daugiausiai taip tų, va, toks fundamentas, kaip vadinasi, tas pamatas teatro toks idėjinis. Man visą laiką labai įdomu ieškoti kažkokių tai naujų formų, naujų išraiškos būdų. Vienam spektaklį su daiktais dirbam, kitam spektaklį su grafo projektorium, trečiam spektaklį su kvapais, na, mūsų paskutinė premjera Vėjų motė, ten didelį vaidmenį vaidina kvapai įvairiausi. Tiesiog galima sakyti, kadangi mūsų teatras yra objektų teatras, o objektai yra viskas šiam pasauly ir netgi oras. Tai va, paskutinio spektaklio pagrindinis objektas yra oras, kvapas. Trijų vaikučių mama Saulė Degutytė teatralizuotai prie didelio stalo seka pasakas, kurios skirtos ne tik mažiems, bet ir dideliems vaikams. Arba ne tik vaikams, bet ir dideliems tėveliams. O gal tiesiog užtenka pasakyti, kad joks amžiaus cenzas čia netaikomas. Vaikai kūrybiškai bendrauja tarpusavyje, o tėveliai tuo pačiu metu įdomiai leidžia laiką su savo atžalomis. Pasisėmė idėjų žaidimams ir pasakoms savo namuose. Stengiuosi, kad tas spektaklis ir teatras, kurį mes rodom, būtų arti žiūrovų. Ta prasme, kad žiūrovas, žiūrėdamas mūsų spektaklius, galvotų, taigi ir aš taip galiu namie parėjęs ten žaisti, kurti. Ir žinau, kad vat, mano kita tokia yra programa šalia spektaklių edukacinė pasakų programa, kur yra dabar labai daug pasakų, irgi iš daiktų, iš namų apyvokos daiktų, tiesiog kaip vaikai žaidžia. Tai čia galbūt į tą lygį, tą profesionalų, galima sakyti, kad vaikai atėjo iš spektaklių, žinau, pasiema lagaminą, prisideda daiktų ir eina pas draugus pasakot pasakų. Aš juos net taip inspiruoju, sakau, jūs nepirkite brangių dovanų, bet geriau sukurkite pasaką patys ir padovanokite tam gimtadienio progą savo draugui ar svečiams pasaką. Jaukioje kamerinėje aplinkoje sekamos pasakaitės džiugina akių kontaktu, artimų ryšių ir dėmesiu kiekvienam žiūrovui. Kiekvienas mažas ar didelis gali kartu kurti pasaką, fantazuoti, mąstyti, įsijausti, išgirsti, pamatyti, mokyti suprasti save ir kitus.